Sveiki, kviečiame žiūrėti Raseinių krašto televizijos žinias. Ir šio vakaro žiniose matysite. Šiandieną 72 rajono tarybos posėdėje mūsų krašto politikai gvildeno sprendimo projektus. Vakar baigėsi 62 Lietuvos mokinių matematikos olimpiada. Balandžio 6 dieną kviečiame į teatrų šventę. Šiandieną rajono tarybos nariai rinkosi į posėdį, kuriame pirmą kartą svarstytas rekordiškas sprendimų projektų skaičius. Šį kartą rajono tarybos posėdis pasiekė rekordą svarstant sprendimo projektus, o jų buvo net 81, 74 pagrindinėje ir dar 7 papildomoje darbotvarkėje. Galima pasidžiaugti tuo, jog tokiam klausimų skaičiui išspręsti prireikė vos 3 valandų. Ir didelių diskusijų buvo išvengta, ko gero taupant tiek savo, tiek kitų kolegų laiką. Posėdžio pradžioje užsiregistravo 22 tarybos nariai. Nuo pabaigoje jau kaip įprasta beliko tik 18 kantriausių. Šiandieną net 3 tarybos nariai buvo pasveikinti šventę savo gimtadienius. Tai Vaidas Kusmarskis, bei gražius jubiliejus minintys Kristina Bartkutė ir Romualda Zubėva. Po gimimo dienos sveikinimų atėjo eilė sveikinti ir laikinai administracijos direktoriaus pareigas eisiantį ekonomikos, ūkio ir turto valdymo skyriaus vedėją Robertą Pareigį, už kurį vienbalsiai balsavo tarybos nariai. Kadangi trumpas apsisprendimo laikas buvo ir nespėjau pasiruošti kalbos, tai aš kiek suprantu, kad kol kas laikinai pavedamas tas darbas ir taryba dės visas pastangas, kad surasti pastovų žmogų, nes veiklos baras yra labai platus, nu, neįmanoma padaryti visko, jeigu taip žiūrėsim. Visų instrukcijų, visų aprašymų, reglamentų ir taip toliau. Tai bandysim laikinai pavaduoti, o toliau žiūrėsim, kaip bus. Ačiū, Robertai. Iki šiol šios pareigas laikinai ėjo švietimo, kultūros ir ugdymo skyriaus vedėja Regina Petrikienė. Jeigu galima, ir aš norėčiau padėkoti. Pirmiausiai, suprantame, noriu padėkoti gerbiamam merui Algimantui Mieliniui, nes tikrai buvo vienas iš pagrindinių pagalbininkų. Labai noriu padėkoti Indrei Antanaitienei, ekonomikos departamento direktoriai, taip pat už labai nuoširdžią pagalbą, kadangi direktoriai dirba dviejose pareigose, vykdo ir strateginio planavimo skyriaus vedėjo funkcijas ir departamento funkcijas, taigi man jos pagalba buvo labai reikalinga. Taip pat dėkoju visiems skyrių vedėjams už jūsų geronoriškumą, supratimą, profesionalią pagalbą. Žinoma, visiems kitiems už tai, kad buvo galima įveikti per nemažai mėnesių, vykdyti keletą funkcijų ir patapti darbščiausia Europos moterimi, kai buvo rašoma žiniasklaidoje, tas susirinkus visas nominacijas. Aš dar kartą jums visiems dėkoju. Didžiąją šiandienos tarybos posėdžio sprendimo projektų dalį sudarė rajono kultūros, ūkdymo, uždarių akcinių bendrovių ir įmonių veiklos ataskaitos, kuriams taip pat buvo pritarta vienbalsiai. Nuo viso 42 tarybos posėdžio vaizdo įrašą kviečiame žiūrėti jau šį vakar iškart po Raseinių krašto televizijos žinių. Vakar Šaltinio pagrindinėje mokykloje Lietuvos mokinių olimpiados uždarimo šventėje apdovanoti šio konkurso prizininkai. Olimpiados uždarimo šventė prasidėjo Raseinių meno mokyklos akordeonisto ansamblio, vadovaujamo Gražvydo Jagnoro pasirodymu. Nuotaikingi kūriniai sumažino šiek tiek tvyrojusią įtampą salėje. Na ir iškart nieko nelaukiant buvo priartėta prie svarbiausio momento – 62-osios matematikos olimpiados prizininko apdovanojimo. Kaip paskelbė vertinimo komisijos pirmininkas, habilituotas fizinių mokslų daktaras Artūras Dubickas, Lietuva gali didžiuotis savo jaunaisiais matematikais, kurie tarptautinėse matematikos olimpiadose iškovojo net 19 aukso medalių, ženkliai pranokdama tokias šalis kaip Latvija, Estija, Švedija ar Suomija. Tai dėkoju mokyklai, rajonai. Jokių problemų nebuvo, olimpiada praėjo sėkmingai, atėjom tai pabaigosiu. Na ir šiek tiek apie rezultatus dabar apžvelgsiu ir apie ateitį, kas toliau čia mūsų laukia.
Nusiskaičiavau prizinės vietas, labai panaši situacija kaip kasmet. Šiemet tikrai negalėjom prizinių vietų, po 8 kiekvienoj klasėje, vienoj klasėje 7, kitoje 8. Iš 31 prizinės vietų 17 iš licėjaus, iš 4 pirmų vietų 2 iš licėjaus, pusė. Kasmet maždaug ta situacija kartuojasi, nežinau, kai kurie ten gal ir pyksta, bet aš pažiūrėjau mūsų rezultatus nuo 2007 metų pasaulinio olimpiadai, kai mūsų mokinys pirmą kartą iškovojo aukso medalį, tai per 6 metus mes turim 19 medalių pasaulinio olimpiadą. Iš 19 medalių yra 4 KTU gimnazijos ir 15 licėjaus. Aš tiesiog neįsivaizduoju, ką mes darytumėm, jeigu to licėjaus nebūtų. Kaip palyginimui galiu pasakyti, kaip atrodo mūsų kaimynai. Estija 4 medaliai per 6 metus, Švedija 9, Norvegija 4, Latvija 6, Suomija su savo išgirta sistema 5, mūsų 19. Prizinių vietų laimėtojai yra pakviesti dalyvauti tarptautinėje ir vidurio Europos matematikos olimpiadose. Šiuo metu mūsų rajone veikia net 5 mėgėjų teatrai, į kurių gretas neseniai įsijungia ir Girkalniškiai. Šiuo metu mūsų rajone veikia 5 mėgėjų teatrai. Tai yra Plikių kultūros namų jaunimo mėgėjų teatras, Šiluvos suaugusiųjų mėgėjų teatras, Pramedžiavos mėgėjų teatras ir dabar naujai susikūrė Girkalnio kultūros namų mėgėjų teatras. Jų veikla, aišku, neapsiriboja vien tik spektaklių statymais, jie dalyvauja įvairiuose renginiuose, rajoniniuose renginiuose, taipogi vyksta į respublikinius renginius, tokius kaip Pastogė, kaimo ir miestelių šventė Lietuvoje, jinai kas antri metai vyksta, taip pat Atspindžiai, kur organizuoja Lietuvos liaudės kultūros centras, dalyvauja šitose šventėse, o jaunimui yra toksai festivalių Šimtakojis, kuriame taipogi, esant galimybei, pagrindė dalyvaudavo ir ateitie, manau, dalyvaus Gynybės vizualinių ir akustinių menų centro teatras, kuris priklauso Plikių kultūros namams ir dirba Arūnas Kazlauskas tenai. Sakykite, kas liečia finansus visgi, tai yra sceniniai kostiumai, išlaidos, kelionės, panašiai, iš ko tai yra apmokama? Pagrindinis finansavimas yra skiriamas iš savivaldybės biudžeto, po to kultūros centro administracija ir direktoriai skirsto šitą finansavimą ir tuomet, kultūros namai, tai jie tenai jau pasiskirsto savaip, jie tenai nusimato ar ten vienam renginiui, ar kitam renginiui, ar teatrui kažkiek jie skiria. Aišku, tas finansavimas yra jaukingas ir mažas ir dauguma teatrų, ne tik dauguma, bet ir visi teatrai pagrinde iš savo lėšų, sakykime, kostiumus siuvasi iš to, ką turi, renkasi, gal nuomojasi, skolinasi, pagal tai, kokio žanro spektaklis atitinkamai. Na, o mūsų kultūros centro mėgėjų teatras, tai taipogi šiemet finansavimas iš savivaldybės yra ir gauta kažkur apie 2500, čia su ateinančios premjeros pastatymu ir su išvykomis. Tai yra maža suma, iš tikrųjų maža suma. Na, dar yra numatytas rugsėjo mėnesį irgi neaišku, kaip čia bus su finansavimu, tarptautinis mėgėjų teatrų festivalis Braižas. Tai yra organizuojamas turbūt nuo 2004 metų, vyksta kas antri metai, taipogi atsižvelgiama į finansinės galimybės. Tai jeigu to finansavimo mums pakaks, tai mes bandysim ir šiemet organizuoti šitą festivalį. Į tą festivalį suvažiuoja mėgėjų teatrai iš Rusijos, iš Latvijos, Estijos, Lenkijos ir aišku Lietuvos mėgėjų teatrai. Nuo balandžio 6 dieną rajono kultūros centre vyks teatrų šventė, kurios metu nuo 14 valandos galėsite patys pirmieji išvysti įvairių spektaklių premjeras. Na, pirmiausia visus žiūrovus ir teatro mylėtojus noriu pasveikyti su praėjusia jau teatro diena, palinkėti didelės kūrybinės sėkmės, pasveikinti savo buvusius artistus ir esamus artistus šios dienos proga. Ir šiai progai, šiai dienai mes skiriame renginį, kuris vyks balandžio 6 dieną, 14 valandą. Šitas renginys yra nukeltas į balandžio 6 dieną, kadangi ši savaitė yra didžioji savaitė prieš Velykas, ateinantį savaitgalis yra Velykų, sekmanis Velykų savaitgalis, tad mes atsižvelgiant į tai, teatro dieną nukeliam į balandžio 6 dieną.
Balandžio 6 dieną žiūrovai turės galimybę išvysti net 3 premjeras. Bus Gynėvės vizualinių ir akustinių menų centro spektaklis, šokio spektaklis, kurį režisuoja Arūnas Kazlauskas. Jaunimui vaikams bus Raseinių meno mokyklos mokomojo teatro Svajoklis spektaklis Kur tu kukuti, režisierė Albina Damašauskienė. Toliau Šiluvos kultūros namų spektaklis Tėvynės auka, režisierė Birutė Greicienė, ir mūsų mėgėjų teatras parodys komediją Pono Montodano 37 sų. Tad visas tas pusdienis bus skirtas teatrui, tad maloniai norime visus pakviesti į šitą šventę. Tai tiek šio vakaro žiniose. Dėkoju už jūsų dėmesį ir gero vakaro.